Blondino juokaujama, atrodo kaip McGregoras. Prieš 2015 metų. Thank you, I do look good, I know that. Prieš konferenciją. Ne, iš tikrųjų tai matosi, kad tikrai kokybiškai labai, aišku, dar reikia pačiam išbandyti tą visą malonumą, bet šiaip labai gražiai, labai tiksliai, fantastiškai. Namuosius gimi dažniau, bet pas Barzdasku šis apsilankau gal 3-4 kartus į metus. Atrodo, atjaunėja visą odą, švelnesnį odą, atvarkia barzdą, labai gerai, profesionalas dirba, tai jautiesi labai fainai. Žinoma, reiks apsilankyti. Gerai, kad su Žalgiriu bendradarbiauja, tai to smagiau. Kartais veikia, kad futbolininkai turėtum unikalius nepaprastas kirbimas. Kad būtų atbažintas žmogus, pavyzdys, nes jis labiau prie kamerą, prie video, kad matytum, pavyzdys, jų charakterį iš kirbimo. Aišku, kiekvienas žmogus yra skirtingas ir kiekvienas žmogus renkasi savaip, ką jis nori. Kažko įsiskirti, kurie žaidžia ten Ispanijoje, Anglijoje, gal jiems ir svarbu. O mums svarbu turbūt tvarkingai tik atrodyti ir tiek.